Inventoriaus naujienos. Visi dabar tik ir kalba apie ateinančią vyriausybę. Ir visiškai užmiršo nueinančią vyriausybę. O laukia sunkus darbas, inventorizacija ir pridavimas. Galit inventorizuoti mano kabinetą kiek norit. Aš palieku su daugiau kėdžių, negu radau. Juk aš šitame kabinete naują energetikos ministro kėdę sukūriau. Nu ką, profesoriau? Geriau aš jūs įsinešiu daiktadėžiai, negu Butkevičius išmes į šiukšliadėžę. Geras čia darbas buvo. Pripratau. Net prie šitos premjero kėdės pripratau. Nu, kažkaip nepatogi šita kėdė. Bet taip nesinori užleisti jos. Užeikit, jeigu norit. O, šaunuolis, matau, susikrauštėt pats. Susikrauščiu. Ačiukas. Aukščiau truputį. Aha. Vyriausybės rūmų kvedys. Aš čia numatėjau Šumausko laikų dar dirbo. Taip, atėjau inventorizaciją padaryti. Oi, kad nieko valdiško neįsineštumėt. Žinot, paskui visi. Būna čia tokio atsitikimų, kad ne iš blogos valios, netyčia. Taip. Servizo vieną kartą trūko. Stalinės lempos. O kavos servizą du kartus teko pirkti. Žinot, viską mes čia toj sutvarkysim. Ir viską mes čia suskaičiuosim. Skaičiuokit, jei norit. Čia taip nėra nori, nenori. Čia taip reikia. Oi, kaip gerai, kad jūs čia taip ilgai užsisėdėjot. Žinot, būdavo tokių premjerų visokių, kur čia po metus tik tai pasėdėdavo. Ir kai neždindavo, tai visokių suvenyrų pasimdavo. Valdiško. Taip. Vat. Turbūt atsiminimui, nesgi nebesitikėdavo grįžti. Aš dar grįšiu. Aš vyrukas pačių politinių jėgų stiprume. Kaip Karsonas? Nesuprantu. Ko čia visi šneka, kad ta vyriausybė taip pridirbo, taip pridirbo. Man tai viskas, o. Tvarkinga atrodo. Ačiū. Va, Kirkilas kokią betvarkę paliko. Oho. Taip, teisingai. Biudžete skylės, ekonomika smukusi. Baisu. Aš ne apie ekonomiką, aš apie kabinetą. Čia taip prirūkyta, žinau, kad nuo tos pykės buvo. Taip. Švietimo ministerija, kultūros ministerija, susisiekimo ministerija, kebabinė, darželis, mašina, garažas. Taip, viskas tvarkoj. Viskas tvarkoj. Tai žinokit, užuolaidas ir kilimą viską reikėjo keisti. Niekaip neįmanoma buvo išvalyti. Viskas taip prismirdė pro tos dūmus. Oi, o pas jūs va. Kilimas va, kaip naujas. Ačiū, stengiausi. Va, Brazausko laikais. O, tai, nekavoju, kiekvienais metais reikėdavo keisti po kilimą. Palaukite, aš turiu čia vietas. Va, ta pati vieta. Oi, ateidavo iškviestasis ir čia stovėdavo priešais Brazauską. Stovėdavo, stovėdavo, o bet po to... Ir atsirasdavo dėmelė nuo šlapumų. Oi, keisdavom tą skilimą, žinokit. Valyk nevalės, niekaip neįsivalydavo. Palieku viską sutvarkytą, Butkevičiu. Sėdėk ir mėgaukis. Nu tikrai,
Pas jūs viskas sutvarkyta, a? Tvarkinga. O, sienos neapspardytos. Aha. Stalas. Neprašinėtas. Lakas nepabražytas. Aha, forma oval. Gerai. Oval, ne oval, aš kalbu apie ekonomiką. Viskas sutvarkyta taip, kad ekonomika tik augs. Aha. O jūs su vyriausybės biblioteka atsiskaitėt? Matau, čia knygučių turi dar likusių. Aha, konservavimo enciklopedija. Taip, čia Adamas Smitas. Čia Džonas Stiuartas Millis. Palaukit, bet paskutiniai du juk liberalai. Nu taigi turėjau suprast, ką Masiulis kalba. Oi, gražinkit į biblioteką. Ir pasakykit, kad Valentinavičius irgi atsiskaitytų. Man atrodo, jisai Vinetų trečio tomą yra paėmęs. Tu iš čių butelių nepaliekat? Kaip jūs galit? Baikit! Oi, nu kai, baikit, nu kas čia tokio dabar? Va Šleževičius, kai išvažinėjo, tai mes visą šiukšliavežę prie juodo įėjimo pristumėm. Ai, bet nei vieno butelio, žinokit, supirktų vienėjimį. Ką žinau, ten prirašinėta visokių Blue Label, Jadgs Daniel. Ką žinau? Oi, man atrodo, prie Uspaskicho irgi tai bus. Prezidentė aiškiai pasakė, kad Uspaskio į vyriausybę neprileis. A va čia mane supykdė. Žinokit, aš jums pasakysiu, mane kaip žmogų tai taip sunervavo ir supykdė. Žinot, pakalbėkim tarp mūsų. Kas jis tokia, ką? Va tam į vyriausybę galima, tam į vyriausybę negalima. Klausykit, mes ir čia patys galim susitvarkyti. Žinokit, aš jums pasakysiu, mane kaip ūkvedį toks požiūris įžeidžia. Ai, nors to Uspaskicho irgi nesinori. Kodėl? Mandras jis labai. Tai kad žinokit, net prie Brazausko. Jisai duris koją atidarinėdavo. Čia ne pletkai? Kokie pletkai? Mangi paskui va, reikėdavo visas rankinas, zaviesus tvarkyti. Žodžiu, aš jums pasakysiu, dar niekada taip nesidžiaugiau išeinančių ministrų pirmininkų. Nu pas jūs va, viskas sutvarkyta, gražu, tvarkinga, net stalas neišklibintas. Nemėgau aš jūsų niekada. Ir tu. Oi, bet dabar va, kai išeinat, simpatiją jums tokią pajutau. Oi, nu ką, viskas tvarkoj. Gražu. Knygučių neužmirštam. Tai va, inventorizacija baigta. Сугрищев.